baigta remontuoti Ponsko ambulatorija. Birželio pradžioje lankėmės gražiai suremontuotoje Ponsko ambulatorijoje. Remonto darbai truko beveik 9 mėnesius. Medicinos personalas dabar priminėja savo pacientus, galima sakyti, komfortiškomis sąlygomis. Mūsų vaizdo reportaže kalba Punsko valsčiaus viršaitis Vytautas Liškauskas, stomatologė Natalija Malinauskienė bei gydytoja Janina Parensevičienė. Mes dabar matom ambulatoriją naujai išremontuotą. Tai nebuvo lengva gauti lėšos, nes visada konkurencija yra didelė ir iš Europos Sąjungos, šia Lietuva, Lenkija bendradarbiavimo per sieną programą teko mums gauti finansavimą. Pastatas statytas 80, atrodo 6 metais ar 7 atiduotas naudojimui ir reikalingas buvo remontas. Nu, žinoma, ir techniškai jo būklė buvo nelabai gera, dėl to, kad ir stogas prabėgo, ir ten kanalizacijos vamžiai, šviesos laidai reikėjo iškeisti, nu, ir šiluminė sistema. Bet ir, žinoma, reikėjo jau pritaikyti, nu, kaip ambulatorijos ar sveikatos įvairios institucijos turėtų atrodyti šiais laikais. Na ir šitas mums pavyko. Žinoma, gavom finansavimą 85%, visi darbai kainavo pagal projektą 1 700 000, tačiau reikėjo mums kai kurie dalykai dar papildomai padaryti. Nu, vienas iš tokių matomų iš išorės tai yra laiptai, kur buvo, nu, seni, kai bunkeriai pastatyti ir tokio lygtais grožio nebuvo. Dabar jie yra lengvi, pastatui sveikiau, žemai atsidengė langai, nes patalpos, tai vadinamos svetainės, buvo užtemdytos visai ir kai kurie, kai atdengėm kalnelį, nuėmėm, tai pamatė, kad iš viso langai yra. Tai vienu žodžiu viskas pritaikyta, bet dar mums liko biskį darbų. Tai vienu žodžiu aplinka, norim aplinką naujai sutvarkyti. Atrodo, kad įmonė, kuri turi tai padaryti, tai ateis kažkur tai po 2-3 savaičių, nes turi beig dar šalia gatvius Saulės gatvė ir Kosčiuškos gatvė. Tai vienu žodžiu aplinka irgi pasikeis. Naujos plytelės bus, irgi priderintos spalva prie šito pastato, tai būtent ir geltono, ir grafito, nes stogas grafitinis yra, grafito spalvos. Tai man atrodo, kad irgi žalumynai susisodins nauji, žalytė pasisės. Na ir sugrįž kryžius, kurį mes irgi nuėjome darbams esant. Čia buvo labai gražus senas kryžius. Gerbiu tų žmonės, kurie jį padarė, pastatė. Vienu žodžiu, į savo vietą sugrįž, jis ne ant kalniuko stovės, bet lygumoj, bet centriniai vietoj. Jį esam sukonservavę, sutvarkę, nudažę, taip kad man atrodo, kad dar daugelį metų galės stovėti savo vietoj. Ir remonto metu tai tikrai buvo sudėtinga, kadangi labai mums lijo iš visų kampų tiesiog. Ir mes dar visą laimę, kad persikėlėm į kitas patalpas, rehabilitacijos patalpas, kur turėjom labai mažą patalpą, bet vis tiek dar tenai nelijo mums ant stogo, ant galvos. Nu, o prabuvom tenai, gal aš nežinau, kokius 4 mėnesius. Ir tada persikraustėm atgal. Atgal, tai kai persikraustėm, tai labai, labai nuostabu, labai švaru, labai, labai šviesu tiesiog. Ir dabar jaučiamės labai gerai. Darbo sąlygos yra labai geros. Tai 1 700 000 visa investicija kainavo, bet 15% savivaldybės lėšos, o 85% Europos plėtros fondas. Tai, kaip sakiau, tai yra Lenkijos Lietuvos bendradarbiavimo per sieną programa Interreg. Na ir žinoma, šitose programuose 30% dar
vertės reikia pridėti prie minkštų dalių, kaip mes vadinam, minkštos dalies projekto. Bet ši čia mums pavyko, nu, dar tik tais buvo vienas sekmadienis, kur specialistai priėmė, atrodo, 75 gyventojus mūsų savivaldybės, bet dar vienas toks baltas sekmadienis, taip vadinamas, kur specialistai irgi priims žmonės irgi tyrimams. Tai irgi artėja prieš mus. Na ir žinoma, buvo apmokymai medicinos darbuotojų čia iš Lietuvos, iš Lenkijos. Mūsų partnerų yra labai gerų partnerų, yra Birštono savivaldybė. Tai būtent tenais jie irgi išremontavo savo polikliniką. Irgi pirmosios paskirties ir šeimos gydymo centrą. Dar jiems irgi liko sekantis etapas, tai nori baldų pirkti, mes irgi norim įsigyti šičia akių gydymui ir ginekologijai aparatūrą reikalingą, įrankius reikalingus, tai gal tikiuosi, kad irgi specialistai pas mus primdinės, bet tai jau kitas etapas, naujas projektas. Labai buvo sudėtingas laikotarpis ir labai buvo sunku, bet kaip patys dabar matot, rezultatai tai yra puikus, turim labai gražas patalpas įrengtas, nebėga jau lietus per stogą ir dirbti tikrai yra geros sąlygos. Kadangi mūsų pacientai tai yra ir maži pacientai, labai sunku jiem laukti kartais eilėse, tai taip, kad sugalvojom, kad padaryti truputį aikštelę, paįvairinti spalvingiau, kad ir vaikai mus pamėgtų. Yra ir neįgaliesiems, yra tokia platforma, kurią galima pakilti į mūsų aukštą, ten yra skambutis, reikia paskambyti ir sesutė užveža, nes ten yra tokia platforma, kur reikia mokėti pasinaudoti, todėl ten yra skambutis, paskambina ir galima tuo pasinaudoti. Nu, visą laiką kažkiek keičiamės, vis kažkokios naujos aparatūros įsigijom, dabar jau kompiuterių era ateina, taipogi turim su laiku, reiškia, eit kartu su laiku ir su tom naujovėm. Norim pateikti, dokumentus ruošiam su Birštonu, su Pagėgiais, bet ir kartu dar ketvirtas partneris prie Punsko prieina, tai Seinų ligoninė, kuri norėtų įsigyti greituosius automobilius greitai. Tai norėjau trijų, bet man atrodo, pagal tą sumą nes esam riboti, kad visas projektas negali būti vertė didesnė kaip milijonas eurų, tai gal tik tais du automobilius. Tikiuosi, kad šitas projektas pasiseks, tuo labiau, kad mes nejaunėjamo senstam, ligos visokios vaikščioje, nu, tai čia yra labai gera vieta, kad investuot ir ko geriausiai tuos žmonės gydyti, priimti. Nu, sąlygos yra geros, personalas irgi, man atrodo, pas mus geras ir jeigu dar praplatintum ir kitais specialistais, tai, nu, kaip sakant, nesirkim ir gyvenkim.